Ir tiesą sakant, aš manau, kad šitas karališkojo laivyno cirkas juodojo jūroje šią savaitę, jis irgi yra neatsiejama iš to proceso dalis. Nes nu, priežastis pagrindinė, kodėl Britai išėjo iš Europos Sąjungos, kad jie pamatė, jog ten daroma federalizacija, kur jų balsą jau nieks nelabai klausys, kadangi vokiečiai su prancūzais paims tvirtą daugumą. Na ir jie padarė rankutę ir dabar jau jie pradeda dirbti savo savarankišką politiką. Na ir kadangi patirtis yra didelė, tas dalykas galbūt šiek tiek išteklių trūksta, bet patirtis vis tiek yra ir jie puikiai supranta, kad šitas vadinamas Rimlandas, arba čia tokia geopolitinis terminas yra, kuriuo apibrėžiama vidurio rytų Europą. Yra Heartlandas, tai yra Rusija ir ta didžioji Azija, Eurazija vadinamoji. Ir aplinkyje tas Rimlandas, vadinės, kuris įskiria nuo likusios dalies. Ir čia dar toksai Haushoferis vienas iš... Tai ką, rusų šovinistai pašaipiai vadina Limitrofais? Ne. Čia ne visai taip. Ne visai taip. Jo, nes Limitrofais tai vadino tenai Baltijos šalis, šiek tiek Lenkija, bet šiaip jau ten visa kita dalis, tai nesiskaitė Limitrofai. Bet šitie vat, visi geopolitikos kaip mokslo kurie ir steigėjai, jie iškėlė tokią versiją, nuomonę yra, kad kas valdo Rimlandą, tie gali laikyti pajungę savo tą Heartlandą, tai kaip sakant, Euraziją su Rusija, kaip pagrindiniu šiandien dalyku. Na ir kita vertus, atmetus iš šoną visas tas geopolitinės dėlionės, mes puikiai žinom, kad vidurio rytų Europą, kuris susikūrė po pirmo pasaulinio karo, pirmiausia dėl Jungtinių valstybių prezidento Wilsono iniciatyvos, kad tautos turi teisę į apsisprendimą ir valstybių sukūrimą. Na, tikrai yra proamerikietiškos. Vien tas dalykas, kad na, Rumunijoje tiesa turbūt kitaip, bet šiaip jau pagrindinė užsienio kalba vidurio rytų Europoje yra anglų kalba. Nu, rumunai ten, aš nežinau, kaip ten dabar yra, bet na, jie turi labai glaudžius ryšius su Prancūzija nuo seno, ten galbūt prancūzų kalba dominuoja. Bet aš tiesiog man į rankas pakliuvo pranešimas apie užsienio kalbos egzamino laikymą Lietuvoje. Tai vokiečių kalbą laikė berods 176 abiturientai šiemet. Viso? Taip. O prancūzų kalba ten iš vis mažiau 100, ten kelios dešimtis, ten 70 ar 80. Visi kiti anglų kalba. Tai natūralu. Palauk, tai žiūrėk. Bet vadinasi, mes nekalbam nei vieną pagrindinę Europos Sąjungos federalizatorių kalbą, nei vokiškai, nei prancūziškai. Ir jeigu vokiečiai yra pasirengę su to dalyku susitaikyti, tai prancūzai jie labai burbuliuoja. Viena pagrindinių, tarkim, prancūzų nepastenkimo priežasčių po Europos Sąjungos plėtros į vidurio rytų Europą buvo tai, kad staiga Briuselio koridorius užplūdo žmonės, kurie daugiau ar mažiau kalba angliškai, bet visiškai nesupranta prancūziškai. Nes iki tol Briuselio koridoriai buvo prancūziški. O dabar prancūzai turėjo susitaikę su mintim, kad Briuselis prabilo angliškai. Na, tai čia jau buvo tokių kalbų, kad reikia mest anglų kalbą iš Europos Sąjungos oficialių kalbų tarpo. Bet čia tarsi toks niuansas, bet jis rodo, į kur orientuota mūsų vis tiek pagrindinės viso regiono pažinimas. Nes mes, vadinės, supratimą apie tai, kas dedasi pasaulyje, priimam iš anglakalbių informacijos šaltinių. Ne iš vokiškų, ne iš prancūziškų. Ir vis tiek mūsų tas bendrasis supratimas irgi formuoja tiek, nu, aišku, pirmiausia, amerikiečių, o paskui britų žiniasklaidą. Šitas dalykas yra svarbus. Tai yra ta minkštoji galia vadinamoji. Štai dabar britai, matydami, kaip vokiečiai su prancūzais labai ramiai prametė ne tik visą vidurio rytų Europą, bet ir Ukrainą, kuri šiuo metu yra konflikte su Rusija. Jie staiga, ir jie taip pat matė, kad visi mes matėm, kai Bidenas, siekdamas gero pokalbio su Putinu, atšaukė amerikiečių karo laivų įplaukimą į Juodąją jūrą. O Britai savo laivų įplaukimo neatšaukė. Ir dabar tie patys britų laivai, kurie ten tada įplaukė, pabuvo pratybose Odesoje su ukrainiečiais ir amerikiečius pasukais kartu. Ir su olandų laivu. Nu, ir matėk, kaip yra, juk šitas HMS Defender, jisai yra